Kylant būsto nuomos kainoms, studentai mieliau renkasi gyventi universiteto bendrabutyje. Bet yra bėda. Visi norintys nebesutelpa. Dėl to nuo šiol pamatę ant soliuko mėgantį benamį, žinokite, kad gal tai būsimas prestižinio universiteto bakalauras, besilsintis po sunkaus sociologijos seminaro. Sveiki! Jau 6 rugsėjo diena, tačiau kai kurie studentai vis dar nėra gavę universiteto bendrabučio vietos. Apie tai, kodėl trūksta tų vietų ir kaip sprendžiama ši problema, kalbuosi su universiteto bendrabučio komendantu Gediminu Plotu. Sveiki. Nu jo, tai ką, turim problemą, kaip sako. Kažkaip labai daug tų studentų būtų daug paprasčiau, jeigu universitetus, žinai, priminėtų pagal gyvenamosios vietos registracija. Nu, kaip darželį kokiam, jo. Nu, tai tada reiškiasi į Vilniaus universitetą, priimtų visus, kurie gyvena Vilniuje. Nu, o jiemsgi tai jau bendrabučio jau ir kaip ir nebereikia, a ne? Taip, yra tėvai tam. Tai jūs turite daugiau studentų, negu turite laisvų vietų bendrabutyje. Nu, jo. O bendrabutis juk ne guminis, jis betoninis. Anksčiau neturėjome tokios problemos. Būdavo, studentai atvažiuoja, užeina, pamato kambarį, virtuvę, dušą, tada pasako ačiū, ne, ir eina nuomotis būtų miestan. O dabar nuomos kainos tokios, kad studentam per brangu. Dabar net Seimo nariui nuomotis būtų per brangu. Kur jau ten? O, studentai. Jei studentas nori nuomotis būtą, tai turi ką daryti? Susirasti darbo ir eiti į tą darbą, o ne į paskaitas. Bet tai laikina problema, nes jau po pirmosios sesijos toks studentas būna išmestas į už universiteto. Ir tai jau nebe mūsų problema, nes jis jau nebe studentas. Tai vien dėl kainos studentai nori gauti vietą bendrabutyje. Nu jo, nu ne tik. Bendrabutis yra kaip antrasis universitetas. Jeigu sugebė išgyventi va čia, tai jau gyvenime paskui daug kas nebetrodys kaip neveikiami iššūkiai. Tai universitete gali studijuoti, o bendrabutyje gali studentauti. Nu jo, geriausia studija susideda iš 3B. Biblioteka, baras, bendrabutis. O tai kaip jūs sprendžiate tų trūkstamų vietų problemą? Įvairiai. Bandėme daugiau studentų sugrūsti kambarį, bet jie matai priešinasi, matai jiems nepatinka, jiems matai netinka, matai jiems būtinai reikia mėgoti lovose, o dabar dar stalo jiems matai reikia. Labai jau išlepus ta dabartinė karta. Jeigu jūs taip sakote, tai... Dar turim pasiūlymą tiems studentams, kurie į Vilnių atvažiavo nuo savais automobiliais. Nu, tegul ir gyvena tuose savo automobiliuose. Mes jiems sumažinsime mokestį už parkavimą prie universiteto. Jūs ką, gyventi automobilyje? Labai patogus gyvenimas. Jo, kai karšta, gali į pavėsį pavažiuoti. Bendrabučio kambario juk nepatrauksi į pavėsį. Be to, ką universitete išmoksi, ant pečių nenešiosi. Galėsi į bagažinę pasidėti. Nors pagal tai, ką dauguma studentų išmoksta, tai tilptų ir į bardačioką. Gerai, o tai kaip tie, kurie negavo vietos bendrabutyje ir neturi savo automobilio? O žinoma, universitetas pagalvojo ir apie tuos, kurie negavo bendrabučio. Jiems siūlome apsigyventi va štai čia. Kur? Ką jūs siūlote, palapinėje? Nu, taigi, su visais patogumais. Tai kokie čia patogumai palapinėje? Siena, stogas, va, užtrauktukas. O be togi, va, degalinė ten netoli, tai gali ten pasisioti po to, rankas nusiplauti. Tai palaukite, tai ką jūs sakote, kad gyventi palapinėje? Na, labai gera kaina, studentams pats tas. Tai palaukite, tai jūs už gerą kainą parduodate palapinės? Nu, ne. Ne palapinės. Už gerą kainą mes nuomojam vietas palapinėse, mesgi universitetas, mes neprekiaujam nekilnojamų turtu. Bet čiagi palapinė, palapinėje juk negalima gyventi. Taip sakydamas, jūs įžeidžiate dakotus, apačius, kamančius ir čerokius. Gyvendamas palapinėje ir studijuodamas universitete, tu praktiškai dalyvauji ilgame mokslo ir žinių festivalyje. Bet juk šalta. Todėl mes visus iš anksto ir įspėjam, kad atsivežtų savo miegmaišį, nu, ir tokį kuo storesnį, kuo šiltesnį, nu, ir kelimėlį pasiskolintų, primiktinai siūlome. Be to, palapinėjų gyvenama po du, ne, galima prisiglausti ir sušilti. Bet čia visiškai nesąmonė. Nu jo, tai yra ne, tai
ekonomiškas ir ekologiškas gyvenimas. Nėra elektros palapinėje, nėra dujų, nėra, nėra ir vandens. Įsivaizduojate, kiek galima sutaupyti, o 5G ryšys čia vis tiek traukia. Tai dabar studijos jau nebebus tarp 3B – bibliotekos, baro ir bendrabučio. Dabar studija sudarys 3P – paskaitos, palapinė ir pneumonija. Čia viskas laikina. Žinoma, kad spręsime mes šią problemą naujomis statybomis. A tai vis dėlto statysite naujų bendrabučių? Ne. Statysime palapinių miestelį. Yra studentų miestelis, o jame bus toksai palapinių miestelis. Taigi turėsime studentų palapinių miestelį. Taip, bet palaukite, tai jūs įkursite studentų kempingą? Tokia būtų svajonė. Taip, bet studentai palapinėse negyvens. A kodėl jūs taip sakot? Palapinės jau ir taip dabar jau dauguma vietų yra užsakyta. Net iš bendrabučių nori studentai persikelti palapines. Kodėl? Paskui aš nuvesiu jūs į vidų. Pamatysite, kokie kambariai, kokios virtuvės, dušai tetai. Palapinė jums pasirodys kaip liuksas. Na, gerai, tada puiku. Mes eikime pažiūrėti, kaip atrodo bendrabučio vidus. Palauk, filmuoti negalima. Negalima. Pamatysite, vai, kaip jų vaikai bendrabutį gyvena, tai mamus jau kitą dieną tos fuksus namo pasiims. Tai iš ko mes nuomą imsim? Gerai, tai ačiū, ačiū, dėkoju už atsakymus bendrabučio komendantui Gediminui Plotui. Štai labai įdomu man pažiūrėti, nu kaip ten viduje atrodo. Nu žinai, tai daug metų praėjo, tai kaip ten, ar pasikeitė nuo tų laikų tas bendrabutis? Jo, jo, dabar žinok, daug pasikeitimo. Tai mano kambarėlė jau dabar stovė nebe šilelis, žinai, laptopą turiu. Ir viskas? Nu, kad mažai žingsnelis, bet į priekį. Ačiū. Iki.